Sveiki, šiandien demonstruosime jums antrą smūgį, tai yra dešinę tiesų smūgį, dar angliškai vadinama cross. Pradedam nuo stovėsenos, kaip ir praeitoje treniruotėje kalbėjome, pečių pločio, kojas visą laiką pastatytos. Įsivaizduojam kvadratą ir ant kvadrato kampų pastatom kojas, prisėdam, langelį padarom virš galvos, jeigu mes naudojamės bokso pirštinės minkštom dalim, prispaudžiam prie smilkinio. Jeigu MMA pirštinės arba be pirštinių, darom langelį, kad visą laiką rankos būtų vietoj. Ir tada mes taip pat atsispiriam nuo galinės kojos. Kaip ir sakiau, čia yra mūsų variklis pagrindinis, kuris išmeta visą ranką į priekį. Taip pat galutiniam rezultate krumpliai žiūri į vidų ir šiek tiek į apačią. Tada mes visą krumplio aštrumą įstatome į savo smūgį. Gynyba visada vietoj. Smūgio metu mes, jeigu girdit, išspaudžiu orą iš savęs. Ir apsiginu būtent šią vietą. Taip pat galima daryti su žingsniukais. Taip pat mes galime stabdyti žmogų. Svarbiausia, nepalikti savo kūno priekyje ir atsisėsti ant galinės kojos. Atsistatę visą laiką statom koją ant paduškėlės savo pėdos, minkštai amortizuojam. Ir taip pat su šaliuku. Na, apie klaidas papasakos mano treneris Andrius Šipaila. Sveiki visi, dabar pakalbėsime apie klaidas. Sergejus viską jums gerai parodė, kaip tai turėtų būti mušama, bet taip išmušti iš pirmo karto yra tikrai sudėtinga ir labai yra žmonės daro daug klaidų įvairių, o aš kaip treniruodamas sakau, kad svarbiausia pačiam suvokti, kur tu darai netaisyklingai ir kur tu darai tą klaidą, tam, kad vėliau galėtum išmokti taisyklingai. Kai tik save išmoksit analizuoti ir suprast savo klaidas, tik tada eisit prie kažkokio tai tobulėjimo. Net neužtenka tiesiog pasižiūrėti, kaip kitas daro taisyklingai, o reikia suprasti, kodėl aš darau tai netaisyklingai. Ir sakykime, su tuo pačiu dešinė ranka, tiksliau ne dešinė, galinė, nes yra ir kairiarankių žmonių, galinė ranka, tiesų smūgis, tai vadinamas angliškai cross. Tai pagrindinės yra klaidos, kai žmogus muša, tiesiog mušdamas lenkiasi per savo kūną, čia, per pusę lenkiasi ir visa jėga nukreipiama čia. Niekada smūgio nebus stipraus. Kita pagrindinė klaida yra, kada mušama ir visiškai pereinama ant priekinės kojos. Vėlgi, stipriai susmūgiuot, kadangi nėra balanso, bus neįmanoma. Kita labai irgi didžiulė klaida yra, kada žmogus muša ir tiesia koją. Va šitoj vietoje mes turim tą pagrindinę problemą, kodėl mes mušdami krentam į priekį, kada stovim ar poruose, ar prie kriaušės, ar sparinguojamės kažką. Tai tiesimas kojos į viršų yra pati didžiausia, manau, netgi klaida, kadangi mes visiškai prarandam pusiausvyrą ir krentam arčiau varžovo. O kuo mes arčiau varžovo, tuo jam lengviau pataikyti. Tai nedarom lenkimosi į priekį, nepernešinėm svorio tik tais ant kairės kojos. Tada netiesiam mušdami kojų, o liekam visą laiką sulenkti. Pradedam, kaip ir Sergejus minėjo, galinę koją, išmušu, keliai mano, abudu sulenkti. Koja viena išsukta, čia kulnas pakeltas, čia kulnas prispaustas. Iki pat galo. Grįžtu atgal. Kaip ir Sergejus minėjo, prispausta ranka. Nes priešingų atveju, jeigu jūs mušit ir nespausit, tai jau darysit netaisyklingą judesį ir prarasit čia visą balansą. Ir čia atsidarysit visą laiką, praleisit galinę koją. Čia middle kicką taip vadinam. Mes per jų, kaip pašnekėsim kitose treniruotėse, tai ranka prispausta, čiurna, išmušinėjau. Grįžtu atgal. Tai va, žinodami dar pagrindinės klaidas, stengitės jų nedaryti. Ir jeigu tik pajutėt, kad kurią tai padarėte iš tų klaidų, grįžkite atgal per naują ir bandykit šlifuoti tą judesį, kol jisai bus idealus. Gerai, aš papasakojau pačią bazę, kaip daryti smūgį. Andrius papasakojo, kokias būna dažniausiai klaidos. Dabar atėjo eilė parodyti, kaip padaryti tą smūgį veiksme. Tai pradėsime nuo smūgio vietoj į letinas.
Taip pat iš vietos atsistojom į stovėseną, tvirtai, koja galinė įsispyrusi į žemę. Ir atipalaidavęs visas kūnas, aš taip pat su šita ranka išspaudžiu orą ir išmetu, žiūrėkit, koja atsispiria ir jinai išmeta petį į priekį ir pačiam gale aš įstatau smūgį. Primenu, kad smūgis visą laiką eina čia. Tai pabandom. Taip pat galima daryti, jeigu distancija yra didesnė, su žingsniuku. Pavyzdžiui, čia aš nepasiekiu Andriaus ir su mažu žingsniuku pasiekiu. Andrius eina į mane su ataka ir aš bandau Andrių sustabdyti. Taip pat išsuku visą kūną, kojas lygiai taip pat, kaip ant geležinkelio stovėdamas, einu atgal ir atstatau su paduškėlė, minkštai amortizuoju. Rankai statau pilnai į priekį, stoviu ant kojų tvirtai. Ir paskutinis su šaliuku. Tai reiškia, jeigu Andrius yra prispaustas prie ringio virvių arba prie sienos, daug judėti negali taip, aš jau galiu laisvai pulti su visų kūno masę, šokti link jo. Ir atgal. O apie klaidas papasakos Andrius. Jo, kaip ir minėjau, pirmoji treniruotės daly, tai yra pagrindinės klaidos, dabar parodysim vaizdžiai, kaip tos klaidos atrodo ir kodėl taip negalima daryti. Tai Sergejus muša lenkdamasis į priekį, kaip sakiau, viena iš pagrindinių klaidų yra per pusę. Įsilenkęs ir jisai krenta į priekį. Čia jau pusiausvyrą jisai praradęs, kontratakuoti jisai priekinę ranką savo irgi neturi galimybių, nes jam labai sudėtinga yra perneš savo svorį, o man čia yra labai lengva pernešti. Nes pirmas dalykas atsidaro visas žmogus, kada lenkiasi į priekį. Tai atsiminkit, kad šito lenkimos į priekį negali visiškai būti. Tada kita klaida, kada mušant yra ištiesiamos kojos į priekį. Muša, ištiesia, jisai visą laiką čia praradinėja pusiausvyrą. Muša, ir jisai vėlgi keliasi, praranda pusiausvyrą ir atsiranda arti manęs. Man jį lengva kontratakuoti. Jisai muša ir man jį čia lengva permušti. Kita, viena iš pagrindinių klaidų, mušant galinę ranką tiesų smūgį, yra visiškai pernešamas svoris ant kairės kojos. Muša, visiškai čia krenta. Vėlgi, pusiausvyros nėra, iš čia žmogų lengva kontratakuoti ir aš jau žinau, kad jisai smūgį šitą ranką stipriai negali padaryti. Jisai gali bandyti ten kažką mest, bet manęs jau čia jisai neišgąsdins, jis dažniau atsidarys. Tai vat yra 3 tokios pagrindinės klaidos, mušant dešinę ranką, kurias jūs turit išsianalizuoti. Ir jeigu pastebėjote, kad kažkurią tai klaidą darote, iš tų turit grįžti per naują ir pradėti judesį per naują, tol kol suformuosit visiškai taisyklingą įgūdį. Pagrindas. Kvadratas. Ant kvadrato kampų mes statom kojas. Ir visą laiką mūsų centras eina per vidurį. Ar mes mušam kairę ranką, ar mums mušam dešinę. Visą laiką per vidurį. Su žingsniu taip pat per vidurį. Su dešinė lygiai tas pats, per vidurį. Ir tada mes stovėsime labai tvirtai. Jeigu pagrindas mūsų bus tvirtas, tai ir smūgis bus taip pat labai tvirtas. Jo, kaip aš sakau, tai turi būti kaip pagalys perkaltas ir man jis neleidžia nei į priekį lenktis, nei atgal loštis kažkur, nei į šoną smūgiuojant tą ranką, o visiškai per savo centrą. Visą laiką turiu dirbti, išmušinėjau, kad būtų stabilumas čia. Nes iš čia aš tada galiu kitą smūgį kartot ir taip toliau. Taip pat puikiai šitą smūgį galima atidirbinėti ir prie kriaušės. Koks yra pliusas? Kad kriaušė daug nejuda. Jo? Ir todėl mes galime stabiliai užstatinėti tą smūgį, galime eksperimentuoti. Arba iš vietos dirbti, arba judėti ir bandyti atkartoti tikrą kovą. Taip, pradedam iš vietos. Taip pat ir su judėjimu. Mes stengiamės imituoti smūgius, tiesiog gąsdinti oponentą, įsivaizduojame, kaip žmogus reaguotų į mūsų pagąsdinimus, pajudėjimus ir tuomet smūgiuojam. Tada, kai žmogų užmigdom, jisai atsipalaiduoja ir mes pažadinam jį. Taip pat atgal.
ir taip toliau. Tai dabar aš jums parodysiu pačias pagrindinės klaidas, sakykime, jūs pamatėt, kaip Sergejus pramušė, kaip reikia tai taisyklingai daryti, bet tai, kaip aš ir minėjau ne vieną kartą jau, kad tai nėra taip lengva, kaip atrodo iš šono. Tai pagrindinės klaidos yra. Jeigu aš vėl skubėsiu, kaip ir rodėme pirmame video, neturiu aš jas stengtis pramušinėti kuo greičiau, bet kaip. Viską aš pramušu, fiksuoju. Pramušiau, žiūriu, ar pramušiau taisyklingai. Vėlgi, jeigu aš mušu į kriaušę ir kriaušė pradeda judėti va tokiu principu pirmin atgal, reiškia aš mušu netaisyklingai. Aš neįstatau smūgio, o tiesiog ją pastumiu ant pačio galo. Dėl to, kai aš mušu, kriaušė jinai turi linkti. Ir jeigu aš atlieku taisyklingai stipriai smūgį, jinai praktiškai lieka vietoj. Jinai minimaliai juda. Tai irgi turėkite omeny, kad kai dirbat su kriaušė, tai kriaušė turi būti vietoj. Nes jūs nestipriau mušat, nes kitiem atrodo naujokam, kad kuo ta kriaušė mano toliau nuskrenda, tai tuo stipresnis smūgis. Tai nedarom šitų klaidų. Viską darom iš lėto. Ta, ką mes aiškinom techniškai pirmoji daly, lygiai taip pat, bam, pramušu, čia, pasižiūriu. Viskas tvarkinga. Jaučiu, kad mano svorio centras yra per vidurį, pramušiu. Grįžtu atgal. Kažkur pramušiau, kaip rodžiau klaidą, pasilinkiau į priekį. Pajutau, kad mano galva užeina už priekinis mano kojos. Reiškia, čia jau yra klaida. Ir jinai gali kainuoti daug. Reiškia, nekrentu į priekį. Sekantį smūgį. O, pramušiau, pasižiūriu. Jau mano galva vietoj stojo per centrą. Ir taip savo klaidas visas jūs turit patys analizuoti. Kol patys neanalizuosit, tol nieko neišeis. Jums neužtenka tik, kad treneris parodo, kaip reikia tai daryti. Jūs turite žinoti ir kaip jūs neturit daryti, kad atlikti taisyklingą smūgį. Tas, kas mūsų neužmuša, padaro mus stipresniais. Tad viską, ką gyvenimas mums siunčia tik tam, kad mes taptumėm stipresniais, greitesniais, pranašesniais, negu buvome vakar. Tad nebijokit priimti iššūkių, daug sportuokit, judėkit, būkite sveiki, būkite laimingi.